MPFM 54 susitikimas pavadinimu Patyčios ir konkurencija ar rūpestis ir bendradarbiavimas. Tai santykių kultūroje ir psichologijoje skyriaus priedas. Tokia kultūrinė psichologija, patyčios ne visiškai tipiškai, bet jos gimsta kultūroje, jeigu taip žiūrėtume. Tai yra kultūros dalis, norim ar nenorim, neigiama kultūros dalis šiuo atveju. Bet todėl žiūrėsim, kaip tai susiję ir kaip galima keisti per kultūrą ir per psichologiją. Tai tema lies ir vaikus, ir paauglius, ir suaugusius, nes viskas susiję. Žiūrėsim ne tik kažkokią uždarą dalį, kaip mokyklos ar kažkas, o kaip apskritai viskas susiję. Ir vėl bus nuoseklu, tad prašysiu neprasukinėti šito įrašo, paaukoti laiką neprabėgom, tiesiog bent vieną kartą gyvenime šitai temai labai nuosekliai praeiti. Tai yra, ir būtinai užsirašyti klausimus ar mintis ar abejonės ir būtinai pasidalinti komentaruose, kad aiškintumės toliau, kas kiekvienam yra aktualiau. Tai va, tokia aktuali tema, sunkiai įveikiama tema, sunkiai įveikiama plačia prasme, nes ką reikia padaryti dėl to, kad tikrai įveiktume šitą temą, mes to nenorim. Mes to nenorim. Kaip ir atsakymai yra, bet mes visko iki galo padaryti nenorim. Nes yra tokia inercija. Ir pasiaiškinsim dėl ko. Taigi turinys, šito susitikimo turinys. Kas sukuria sąlygas patyčioms ir destruktyviai konkurencijai? Kaip prie to prisideda kultūra? Toliau istorinė apžvalga, 20-21 amžiaus patyčių istorija glaustai. Ir ar galime būti jos nepaveikti? Ar galime būti nepaveikti šitos istorijos? Šito šleifą, kuris ateina? Ar galim būti tiesiog galvoti, kad mes laisvi, mes darom iš tikrųjų bet ką? Toliau, kokie sprendimai? Kokie sprendimai? Tai antroji dalis svarbiausia. Toliau, kokia problematika, kas trukdo tiems sprendimams? Nes pasakyti sprendimai tokie ir tokie, ne, tai labai būtų paprasta, bet kodėl jie neįgyvendinami? Kodėl neišeina? Kas trukdo? Ir toliau patyčios, konkurencija ir bendradarbiavimas trijose sąmonės lygiuose. Tai yra teigiamų ir neigiamų strategijų pavyzdžiai, kaip atrodo. Tai va, tai tokį susitikimą jūs kviečiu paanalizuoti, pasigilinti ir skirti laiko. Ir dabar klasikinė mano įžanga šitomis temomis, tokia labai klasikinė, kad pasaulyje nieko netrūksta. Yra visi resursai, kurių žmonėms užtektų, ne? Ir materialiniai resursai, ir emociniai, psichologiniai, visi žmogiškiai resursai taip pat, ne? Talentai, gebėjimai, viskas ko reikia. Viskas ko reikia, ne? Kad visuomenė nugyventų praktiškai idealiai, tobulai. Ne, viskas jau yra, tai yra pirmas teiginys. Bet, kad taip veiktų, būtina viena sąlyga, tai yra santykiai. Tai yra santykiai. Kaip sociologai sako, kad reikia tinkamų sąlygų, o esminė sąlyga visuomenė yra santykiai pačioje visuomenėje, ne kažkokia kita sąlyga, bet patys santykiai visuomenėje. Tai reiškia, kad patys santykiai visuomenėje ir yra esminė sąlyga jos sėkmė. Taip, ir tą ypač lengva įsivaizduoti, kažkokią mažą bendruomenę, mažą žmonių grupę įsivaizduojant, kad kiekvienas kažką turi ar kažką geba, jiems tai reikia pasidalinti ir susiskirstyti, veikla ir santykiais, atitinkamai, kad būtų atitinkami santykiai. Bet lygiai tas pats galioja platesniu, bet kokio platumo mastu ir plačiausiu mastu. Tai dar kartą užfiksuojam tokia sausa teorinė įžanga, bet labai svarbi, kad pati visuomenė sukuria esminę sąlygą sėkmė, savo sėkmė. O visa kita jau yra. Visa kita jau yra. Klausimas tik, kaip žmonės sutars. Ar kažkas nesutiksit. Ir čia turime bėdų. Turime bėdų. Nuo mažų nesutarimų iki pasaulinių karų. Nuo mažiausių dalykų iki pačių didžiausių destruktyvių konfliktų. Apie ką kalbėsim sekantį kartą, apie karinius konfliktus, irgi papildomoje medžiagoje, bet nei mažesnės problemos, nei karas neatsiranda tuščioje vietoje. Neatsiranda tuščioje vietoje, nes pirma, kuriasi terpė, kuriasi ir tvirtėja ta terpė konkurencijai, norui būti aukščiau už kitą, įveikti kitą, bet kokiom priemonėm, ir taip pat pažeminimo priemonėm, ir taip toliau, ir leidimui pažeminti.
sau leisti kitą žeminti, ne? Ir arba kitaip sakant, terpė priešiškai konkurencijai ir patyčioms. Priešiškai konkurencijai ir patyčioms. Ir kažkas sako, kad to šaknis yra tiesiog žmonių prigimtyje, ne, psichologinėje, fiziologinėje prigimtyje. Kad visi, ar kai kurie žmonės, arba bent jau kažkuriuo sąmonės raidos etapu, sakykime, tai visi turi kažkokią konkurencinę nuotaiką, ar netgi polinkį į patyčias. Turiu omeny destruktyviai konkurencinę, ne šiaip, o grinai destruktyviai konkurencinę. Ar netgi polinkį į patyčias. Ne? Tai stebi vaikų raida, ne, kaip vyksta. Ir tai gali būti išlikimo instinktų rinkinio dalis. Tai visiškai pilnai gali būti tiesiog išlikimo instinktų rinkinys. Ir gali būti, ne? Bet mes dabar apie tai nefilosofuosim, apie šitą pusę. Gal kažkiek karo temai bus truputį apie tai, bet dabar kviečiu pakalbėti apie kitą pusę. Tokią, kad vieni žmonės vis tik išauklėjami iš to, arba išsiauklėja iš to ir gali gyventi be reikalingos destruktyvios konkurencijos ir be patyčių kitų atžvilgių. Ar bent jau sąmoningai stengiasi tai daryti, ne? Ir jeigu netyčia išeina priešingai, tada taisosi, ne? Kažką keičia, gailisi ir panašiai. O kiti ne, kiti neišvengia destrukcijos ir destruktyvių patyčių, jeigu tik susidaro galimybės joms, arba patys bando jas sudaryti ir yra linkę į konkurenciją, destruktyvę, žeminimą, patyčias ir taip toliau. Ir jeigu niekas už tai negresia, jokių problemų, ne, tuo lengviau. Ir yra įvairūs tyrimai, kad tą sukelti, iššaukti, išprovokuoti žmoguje nėra sunku. Nėra labai sunku. Vos ne bet kuriam žmoguje. Vienose gal truputį sunkiau, kitose dar sunkiau, kitose lengviau, kitose iš vis labai lengva. Ne? Reikia labai nedaug ir sukelsi, išprovokuosi tokį požiūrį į kitus žmonės. Ir tai tyria ir psichologai, ir kalėjimuose įvairūs tyrimai yra buvę istorijų, ir psichiatrinės ir taip toliau, kaip privesti žmogui iki kraštutinių būsenų. Tai dabar tik neįsime į detalės, kas nori gali pasidomėti, tokių dalykų tikrai pavyzdžių daug buvo. Bet tų pasitaikančių atvejų šaknis dažnais atvejais yra apčiuopiamos pakankamai psichologinė prasme. Tai yra psichologai randa spragas auklėjime, traumose priežastis, ar auklėjimo nebuvime, arba netinkamame auklėjime, netinkamuose pavyzdžiuose tiesiog ir taip toliau, ir taip toliau. Arba vienu žodžiu, kultūroje yra tiesiog kultūriniai terpė. Kokia kultūrinė terpė brandino tą žmogų? Ir istorikai kartais pastebi, kad didžiausi pasaulio despotai gimė irgi netuščioje vietoje, ne tiesiog neutralioje tuščioje terpėje, o tam buvo susikūrusios, kabutėse, idealios kultūrinės sąlygos, kabutėse, kaip sakau, ir kurios jau formavo to žmonės, ne, nuo mažens. Atitinkamos sąlygos, jos formavo nuo mažens. Ir jeigu tokių sąlygų nėra, sąlygų tam destrukcijai ir destruktyviam mąstymui kitų atžvilgių, jeigu tokių sąlygų nėra, tai iki to sunku privesti asmenybę, taip tiesiog lygioje vietoje. Ne? Nes reikia formuoti tokius dalykus. Ta prasme, nereikia formuoti, bet taip gaunasi, kad formuoja kažkokios sąlygos po truputį. Po truputį ir po kurio laiko jau daug, ne, yra. Ne tai, kad nieko nėra ir staiga daug. Ne, po truputėlį tai vyksta. Ir jeigu ne apie karinius despotus kalbam, bet apie paprastesnį lygį šitoj temoje, apie patyčių, tiesiog destruktyvios konkurencijos, destruktyvios komunikacijos, tokio įprastoj sociumo veikloje, kasdienybėje, daugiau įprastoj, mažiau įprastoj, bet kurioje visa tai gali tapti norma irgi, ne? Ir ta norma gali stiprinti atitinkamas tas neigiamas savybės ir kurti tas sąlygas kitų silpnybėms, arba, kaip sako, trigerinti kitų silpnybės, tokios sąlygos ir maitinti tą tamsiąją pusę, taip sakant, tamsiąją visuomenės ir konkrečių asmenybių pusę. Ir dėja,
Kame problema, kodėl šita tema vis dar tokia aktuali, kad mes esamų istorinių momentų vis dar esam arti tokių sąlygų sudarimo ir įgalinimo. Vis dar esam arti. Vietomis truputį nutolstam, nes dedamos pastangos. Tikrai yra žmonių, kurie dirba, kurie su to dirba ir deda pastangas, kaip sumažinti tokius dalykus. Bet vietomis esam pakankamai arti slenksčio. Vis dar priartėjom prie to slenksčio, o vietomis jau peržengiam tą slenkstį ir kažką tokio darom akivaizdžiai. Ir tarkim, pirma, aišku, labiausiai rizika yra tiems, kurie yra rizikos grupėse, kuriems nedaug trūksta. Jau turi traumas šeimoje, psichologinės traumas ar sutrikimus, ar psichofiziologinės traumas, arba neturi tiesiog atsvaros, ne? Yra kaip ir dar nieko blogo nėra, bet nėra visiškai jokios atsvaros teigiamos. Ar dar kažką, bet jiems, reiškia, mažai trūksta. Tokia yra visuomenės grupė. Bet net ir kitiems, kurie gal turi mažesnę tikimybę nueiti toliau kažkur, ne? Bet ta rizika yra tokia, kad jie vis tiek gali nueiti vidutiniškai, truputėlį į tą pusę neigiamą, truputėlį, bet irgi tą destruktyvę, trupučiuką. Ir sakytume, kas čia tokio? Nieko čia tokio, ne? Bet problema tame, kad būtent jie, ta visuomenės dalis, kuri tik truputį nueina į tą pusę, jie ir tampa tą terpę visiems kitiems, ne? Visiems kitiems tampa terpę, kurie nueis dar toliau. Tai yra, jie sukuria tokį pusfabrikatį, destruktyvios sąmonės, destruktyvaus mąstymo pusfabrikatį, kaip sakau, tokia puskarštė terpė, o jau tiems, kuriems tik tiek ir trūksta, ne, jie nueis iki galo. Arba kažkokių kraštinumų. Jie susidaro visuomenės ratai, kur toleruojam, sakykime, 50% kažkokių negerų dalykų, ar ten 30 ar kažkiek tai ten užaugs tie, kurie toleruos kitą 50 ar 70% ar dar kažką. Ir nueis iki kraštinumų. Tai neseniai pasaulyje nuskambėjo Jeffrey Epstein bylos, tokia sunki dalis istorijos, šviežios istorijos, daugam šokas ir taip toliau. Ir tų bylų detalių atskleidimas, tai buvo žmonių pardavinėjimo, įtraukimo į pardavinėjimą, prekybą žmonėmis, paauglių ir net vaikų tvirkinimo tinklai. Ne? Tokie dalykai buvo. Ir jų esmė buvo būtent tokia, piramidinė. Buvo piramidinė esmė, kad vieni žmonės beveik nieko blogo nedaro. Yra visąlaik kažkokia terpė žmonių, kurie nieko blogo nedaro. Nieko, truputį. Ne, jie patys nežino, gal vos. Bet jie toleruoja kažkokį truputį. Ne? Bet jie ir tapdavo tą jungtim, tarp tų, kurie jau daug kažką blogo daro, leidžia savo, ne? Ir tų, kurie, iš vis nieko nežino. Tai tie žmonės, kurie truputį savo leidžia, dėl gero atlygio, dėl dar kažko, tai, ne? Iš smalsumo, iš dar kažko, iš kvailumo kartais, jie tampa tą tarpinė jungtim, kuris sujungia tuos, kurie verbuoja tuos, kurie galėtų nueiti irgi truputį daugiau, gal dar daugiau ir paskui iš viso nueiti, ne, už gerą atlygį, iki nežinia kokio lygio. Ir per tą tarpinę grandį randami visi kiti, ne, kurie pasirašys blogesniem dalykam ir dar blogesniem. Tai čia tokie kriminaliniai pavyzdžiai, bet patyčių tema ar destruktyvios konkurencijos tema turi daug panašumo, nes sistema tokia pati. Ta prasme, ne tai, kad kažkas ją sukuria specialiai, ne, bet jin gali tiesiog visuomeniai susidaryti dėl pačios visuomenės kultūros lygio. Koks tas kultūros ir moralės lygmuo? Tai yra, jeigu tik gyvuoja tos tarpinės grandys, tuomet viskas tas pats ir kitose srityse. Ar įmonėse, įstaigose, švietime, administracijoje, klasėje, tarp jaunimo, darbuose, tarp suaugusių, bet kur. Ne? Ir kalbant apie ir psichologinę destrukciją, emocinę destrukciją, socialinę, fizinę, nesvarbu, galim labai plačiai, ne? Bet schema visur ta pati. Tai vyksta, jeigu yra tarpinės grandys. Tai yra truputį toleruojantis. Truputį daugiau toleruojantis, truputį mažiau. Tai toks akcentas, vienas iš akcentų labai svarbių. Ir jeigu plačioje visuomenėje
toleruojama truputis beprasmės destrukcijos, patyčių, priešiškumo kaip normalus dalykas, kažkiek tai yra normalu, ne? Tai viskas to užtenka, kad visa kita augtų, kad visa kita susijungtų ir augtų. Ir augtų galbūt taip, kad to daug kas nematys, kol nebus per vėlu. Ne, galvos, kad ten gal kažkas labai, bet pamatys, kad ten jau labai blogai, ne, tai bus per vėlu. Jau kai kurių pasiekmių nebepataisysi. Ir kame problema, kad mūsų kultūra, vakarų, šiuolaikinė, moderni kultūra yra tokia, yra būtent tokia. Ne, jų toleruoja labai daug. Ypač būtent toj plačioj kultūroje. Jeigu gyvenime kažkas baudžiama, draudžiama, neigiama, bloga, negera, bet taip parodai filme ar kažkokiose būdose su gerais aktoriais filme, ne, ar aprašai knygoje, ar bet kokioje kitoje medijoje ar terpiai, kad ir be jokios gilios prasmės, be jokio pamokymo, tiesiog šiaip, ne, kaip pritraukimui, kaip pramogai ar dar kažkam. Tai jau yra menas, jau tai yra toleruojama, kaip tu čia meno nesuprasi, ar negi čia draudimais kažkokiais apsimsi, tai dabar ne apie draudimus, bet tik apie patį faktą. Tai toleruojama, ne, tai tampa norma. Ir ką ta norma daro psichologinė prasme, susikuria psichologinio imuninio atsako nebuvimas, ar imuninio ir moralinio atsako nebuvimas arba sumažėjimas. Ne? Ir kas atskirs, kur ta riba ir koks poveikis ilgalaikė prasme žmonių pasąmonė atrodo. Kas čia žino, ne? Trumpalaikė prasme nieko tokio, nieko čia blogo. Bet ilgalaikė prasme tai jau ir tampa ta terpė visiems kraštutinumams. Tai yra visi kraštutinumai, kurie bus būtent dėl to ir bus. Nes be tos grandies niekas neveiktų. Ir mes sukuriam tą terpę visiems kraštutinumams. Ne? Tai čia buvo tokia įžanga, tokia sunki įžanga, sausa tokia teorinė, bet manau jos tikrai reikia, tiesiog kad įeitume į šitą temą, prisimintume, kaip viskas veikia, ne, tiek blogų dalykų, bet mes jos leidžiam, leisdami truputėlį, ne, kas truputėlį leidžia, galiausiai susidaro visuomenėje tokia nuotaika, per tai ateis ir daugiau kitų dalykų. Tai va, ir toliau padarykim intarpą istorinį. Taigi, o dabar istorinis intarpas, truputį paįvairinimui, tokia nedidelė istorinė apžvalga, bet imkime ne 5 metį, o 20, 30, 50 metų ar daugiau. Pažiūrėkime, kaip šitas dalykas, fenomenas vystėsi. Būtų galima dar toliau imti, ne, bet daugmaž. Tai tarybmetis ir gyvenime, ir kultūroje buvo dvigubas žaidimas. Propagandinis fasadas toksai, kur draugystės šūkiai, brolybės šūkiai, afišavimas, bei tuo pačiu tokios oficialios ar neoficialios požeminės srovės, kur žiauriai susidorodavo su sistemai netinkamais, ne, kur kurstė daug priešiškumo tarp įvairių sluoksnių, vieniems mokėdavo pinigus už tai, kad susidorotų su kitais, ne, ir kurstė tokį legalų nelegalumą. Ir taip pat fašizmo periodas, ne, iš tų istorinių momentų ir jo atgarsiai to, kad kažkuri rasė ar tauta yra verta žeminimo vien dėl savo prigimties ir toks milžiniškas neigiamas įspūdis, ne, visuomeniai irgi palietęs. Toliau religinė neapykanta ar netgi tarp religinės neapykantos kurstimas irgi labai svarbus momentas, nes lengviausia kažką įveikti yra supriešinant tarpusavį, ne? Kas gali būti paprasčiau. Taip pat vienybės, bet kokių kitų grupių viduje skaidimas, kurstimas, vieni prieš kitus, brolis prieš brolį, partizanų visas tas periodas ir sistema prieš pasipriešinimas prieš sistemą. Tai visuomenė skaidėsi, ne? Toks sunkus periodas. Ir baigėsi tarybmetis, bet sąmonė ir inercija liko. Tokia.
Ir žmonės liko išsiskaidę, supriešinti ir taip toliau. Ir dalis tos inercijos iš karto persimetė į viešą kultūrą kaip normą. Ta vat inercija, to paskutinių amžių, jinai atsiradus kultūrai, viso medijos priemonėm, taip toliau, masiniai spaudai, televizijai, kinui, radijai, taip toliau, tai persimetė kultūrinę formą. Tai reiškia, kad laisvė tyčiajimuisi, laisvė engimui tapo jau kultūrinė forma. Net šiaip politiniais veiksmais ar kažko, bet jau kultūrinė forma. Ir perėjo ir į gyvenimo būdą. Pavyzdžiui, tarp jaunimo, buvo toks marozų kultas, forsai, marozai, tokie terminai buvo. Tai yra tiesiog jaunimas, kurie vaikšto gatvėmis ir ieško bėdų. Arba kuria tas bėdas, arba kuria tiesiog toks gyvenimo būdas, tokia kasdienybė. Vaikšto ir gal kas nori snukė, kodėl su tokiais drabužiais vaikštai, arba kodėl žiūri, gal seniai gavęs snukė ir prasideda aiškinimas. Tiesiog toks gyvenimo būdas. Toks vienas fenomenas. Kiti tuo tarpu ir suaugusieji irgi palaikė savo liniją. Kas nežino, tarkim, kas negyveno 90-aisiais, nuo 90-ųjų iki 2000-ųjų tam tarpe, dabar paėmus tokį. Arba gyveno, tarkim, per daug kultūringoje aplinkoje ir nesusidūrė. Tai informuosiu, kas dėjosi televizijoje, spaudoje, filmuose, knygose, muzikos pasaulyje, vos ne bet kur. Tai normalu buvo tyčiotis iš turtingų, vagys, išnaudotojai ir taip toliau. Taip pat iš neturtingų, pijokai, atsilikėliai, degradai. Taip pat iš intelektualų, veltėdžiai, keistuoliai ir taip toliau. Taip pat iš verslininkų, vagys, išnaudotojai ir taip toliau. Iš politikų labai didelė banga, tyčiotis. Ir lyderių, kad prie lovio, išnaudotojai ir taip toliau, apgavikai, melagiai. Iš amatininkų, atsilikėliai, degradai ir taip toliau. Čia, ta prasme, ne mano frazė. Tiesiog tokios buvo normos, tokie kultūriniai, kaip sakant, blokai, iš kurių tiesiog imdavo ir semdavo visi tarsi. Tarsi tokios normos. Ir iš jų kurdavo, statydavo savo kiekvienas kažkokį kūrinį ar kažkokį tai projektą, reiškinį. Ir tai buvo masinis, labai masinis, bet ir kabutėse kultūrizuotas reiškinys, bent jau dėl formos. Tai prasme, kad naudojo kultūrinės terpės. Bet kuriame mieste galėjai nueiti į kioską, į parduotuvę, nusipirkti kasečių, kompaktų, vaizdašių, su bet kokiu turiniu, kur tiesiogiai kažką žemina, Tiesiogiai kažką žemino. Įsijungęs televizorių vakarais galėjai išgirsti tokius humoro šou, vadinosi juodas humoras, tapo norma. Tiesiog šou, bet kur eina iki asmeniškumų, kur konkrečiai tyčiojamas arba iš tam tikrų grupių kažkokių asmenų, arba netgi nesunkiai atpažįstamų konkrečių asmenybių. Tyčiojamasi tiesiogiai. Tiesiog, televiziją sukuriu tam, kad laidą, tam, kad tyčiotis iš kažkokio žmogaus. Ir tai tapo visiška norma. Visiškų normalių dalykų. Nepatinka, nežiūrėk, arba kažkiek tai pažiūrėk. Skonio reikalas, toks savo dalykas. Ir televizija, laikraščiai, radijas, ir vėliau jau internetas, bet kuris žmogus savo kanalą, savo puslapį gali turėti ir transliuoti šimtams, tūkstančiams, milijonams žmonių, jeigu didesnėse šalise paimtumėm. Ta galima būtų naudoti visiškai ir priešingam dalykui, bet ir tam panaudota irgi labai stipriai. Ir iš to žmonės, iš šitų visų dalykų gyveno ir ant to augo ištisos bent jau kelios kartos. Ir tai darė įspaudų sąmoniai, pasąmoniai. Kaip sakau, ta istorija įsispaudė ir į veiklas, į požiūrį, į mąstymą, visur. Ir kokius įspaudus tai? Būtent tos vidutinės grandies kūrimo. Vidutinės grandies, kur nėra patys kažkokie blogi žmonės, jie kultūringi, gali būti išsilavinę ir taip toliau, bet jie ir sukurdavo tą tokį požiūrį, kad kažkiek beprasmės destrukcijos, tyčimos ir taip toliau pramogai, yra ok, yra viskas gerai.
daugiau, mažiau, čia skonio reikalas, kiek nori pasirinka, ne, daugiau, mažiau, vidutiniškai juodas humoras, dažniau ar rečiau, bet bendrai buvo taip kuriama ta vidutinė grandis tarp dorybingos sąmonės, galbūt žmonių, ir visiškos destrukcijos, ne. Jie kūrė tokią tarpę. Ir kas nesusidūrė, tai labai pasisekė. Nežinau, ar tokių yra, kurie nesusidūrė visiškai. Ir čia nekalbėsim apie individualius atvejus, kad buvo visko, ne, buvo ir išimčių, ir kraštutinių išimčių, ir teigiamų išimčių. Visur visko buvo, bet tiesiog koncentruosimės į apsiribosim koncentracijos dėlį labai kultūrinį srautą. Koks buvo kultūrinis srautas ir plačios tos kultūrinės išraiškos, kas jose vyravo. Ką žmonės laikė gražiu, ne, be ko, ar bent jau kaip prieskonis toks geras, kad būtų to prieskonio visur, ne, tada tai bus jau smagiau, pramoga didesnė ir socialinis teisingumas atsvara, be ko, tarsi, be ko būtų per daug tuščia, ne. Neįtrauktum. Be ko, tai yra žeminti, tyčiotis ir to įsikvėpus paskui konkuruoti savo gyvenime bjauriais būdais arba bjaurioje nuotaikoje su mintim, kad, kas čia tokio, ne? Tai yra netgi smagu ar netgi kieta. Ir ne šiaip, kad, dalykiškai išsiaiškinti, ne, kultūringai, mylinčiai išsiaiškinti kažką, bet priešingai, ne, būtinai papildomai geriau įkasti dar, pakenkti dar, pažeminti. Ne? Net jeigu to visiškai nebūtina, visiškai nereikia kažkam reikalą išspręsti. Ne? Bet tiesiog kaip kabutėse kultūrinis priedas, kad priešingai būtų gėlių nunešta, ne, kažkokie aiškinamės kažkam, tiesiog dar tau gėlių, kad mes geriau sutartume, ar kažkokią dovaną. O čia priešingai, dar iškeikti, pasiųsti kažkur toli, arba kažkokį kitą veiksmą atlikti, panašiai. Ir prie to prisidėjo ne tik sovietmečio sąmonė, bet ir progresyvieji kapitalistiniai vakarai. Ypač vakarietiškas kinas ir animacija ir panašiai apie maištaujančius paauglius ir kartais suaugusiosius. Ir tai buvo cool, netgi toks žodis iškilo labai. Tai yra maištas ir žeminimas yra kieta. Tai yra kieta. Ir aš asmeniškai labai gerai prisimenu tą bangą filmukų atėjusią. Ir filmukų. Filmukai, kur, pavyzdžiui, net suaugusiam būtų jau per daug kraštutiniai dalykai, bet jo žiūrėjo ir suaugusiai, ir vos ne visi vaikai žinojo. Praktiškai visi vaikai bent kažkiek žinojo ir matydavo kartas nuo karto. Tai yra, kur tyčiojimasis ir žeminimas non-stop, be pabaigos, ne? Tiesiog kaip esminė nata, kiekvienoje serijoje ar kažkur tai. Tiesiog kaip pagrindinis akcentas, pagrindinis variklis, tyčiojimasis ir žeminimas. Toliau, muzikos srovės, nepraleiskim, ne? Reivas, repas, hip-hopas, kai kurios popso atšakos, jau nekalbant apie kontrakultūras, subkultūras kaip neonacijų, neofašistų, kai kurios pankų, metalistų kryptis agresyvesnės, tokios neigiamesnės ir panašiai ir taip toliau, kur tyčiojimas ir žeminimas irgi tiesiog tapo neatsiejamų, kabutėse kultūrinių elementų, tokių kredo, meninė išraiška, nors taip gal ir nesakydavo niekas, bet mintise turėdavo, kad kuo kiečiau, kuo daugiau to kiečiau, ne? Kad tai yra tam tikras grožis, tam tikra estetikos norma ir giluma, sakykim taip. Nesupranti, ne, tai atsilikęs tiesiog. Gal sakykim, ne menos, o mada, tokia mados bangos. Nors ir mada nenorėjo tai to vadinti kai kurie, bet istoriškai matom tai kaip mada. Tyčiamasis ir panašiai kaip mada. Ir vėl, jeigu kažkas nepastebėjot ar negyvenot tada tais laikais, arba gyvenot, bet neužfiksavo, tai jums labai pasisekė. Bet jeigu jūs netikit, galvojat, kad aš čia perlenkiu per daug, tai galit pasitikrinti.
90-ųjų, 2000-ųjų metų filmai ir panašių laikų muzikos klipai, tekstai, autorių, interviu pasakojimai, užkulisių pasakojimai, darbo grupių pasakojimai ir ne tik kultūroje, ir valdžioje, ir teisėje, ir medicinoje, bet kur. Ne? Jeigu eisim į gilį, kaip žmonės mąstė, ką veikia, kas buvo gražu, kas buvo toleruojama, ne? Tai to pilna. Ir tai yra kalba apie masiškumą, labai labai platų masiškumą, milijonai, milijardai žmonių pasaulyje tą generavo ir vartojo, ir generavo kasdien. Ne? Ir persisunkė tuo kaip kempinės. Netgi tie, ko visiškai netraukia tokie dalykai, ne? Vis tiek pasigavo vieną kitą posakį, įprotį, mąstymo schemą. Vis tiek įlindo į tą tarpinę grandį, ne? Kažkiek prisijungė prie tos tarpinės grandies. Nori ar nenori. Ir galiausiai, aišku, atėjo internetas, chatai, pokalbių kambariai, visokiausios sistemos, daugybė jų buvo, komentarai, paskui video klipukai, virtualios patyčios, jau virtualios patyčios, klastotės, asmenybių klastotės, apgaulės, manipulacijos, foto montažas ir taip toliau, foto, video, ir taip toliau. Su ta mintim, kad man kažkas kažką padarė, ar nepatiko tiesiog man kažkas ir aš irgi iššausiu atgal ir su visom priemonėm panaudosiu šitas visas priemonės. Ir su potraukiu tokiu darysiu kažką destruktyvaus, tarsi tai yra garbės reikalas, tarsi tai būtų vertinga, ne, be jokio klausimo, daugam. Ačiū Dievui, ne visiems, bet daugam, be jokio klausimo. Ir tokios programos, socialinės schemos, norim ar nenorim, psichologinės socialinės schemos įsirašė visuomenę. Ir dažnai netgi tiems, kurie 100 kartų suabejos, sakys, nereikia to, nereikia, bet ir atmes tokius scenarius, elgesio ar mąstymo, bet tai yra taip stipriai paplitę ir įnerta, įverpta į tą mūsų kultūrą ir visuomenę, kad bent jau 101 kartą vis tiek pasielgs pagal tą schemą. Nes tiesiog mes to prisigeriam tiek, kad mes vis tiek tai padarom. Ne? Tai padarom kažką tokio. Ar stipriai, ar silpnai. Bet kažkurioje situacijoje prispaudus likimui išlenda, ką žmogus tiesiog matė, girdėjo, reakcija įvyksta, tiesiog kas įrašyta išlenda. Ir taip kiekvienas tampa investitorium, akcininkų tos terpės, kaip palyginimui vienas įdeda 1 eurą, kitas 5 eurus į tą bazę, tarpinę tą grandį, kitas 1000, kitas 1 milijoną eurų, ir sumoje gaunasi labai tokia tinkama terpė tai neigiamai, priešiškai, destruktyviai kultūrai augti plačia prasme ir gilėti. Ir tada staiga išlenda bėda. Žmonės pradėjo pastebėti, kodėl staiga atsirado patyčios tarp vaikų, masinės patyčios tarp vaikų, kažkas tokio moderniame vakarų pasaulyje. Ir kodėl Lietuva viena iš pagal patyčias iš pirmaujančių, dar kitas dalykas, Šito per daug neakcentuosiu, bet tiesiog irgi turim prisiminti, kad Lietuva viena iš pirmaujančių pagal patyčias įvairiuose tyrimuose, apklausose, ar netgi pirmaujanti daug kur. Kai kurios statistikoje tiesiog raudona spalva dega ir išsiskiria iš visų kitų šalių. Tai mums ypatingai tas svarbus. Tai čia tas nemalonus klausimas, ant ko yra pastatyta visa vakarų kultūra, ekonomika, modernios technologijos ir taip toliau. Tai ant vieni kitų išnaudojimo. Visa istorija tokia. Žeminimo, išnaudojimo, destruktyvios konkurencijos ir patyčių. Be to nebūtų įmanoma. Nebūtų buvę įmanoma to padaryti ir be to nebūtų įmanoma toliau išlaikyti. Gal keičiasi mastas, keičiasi gilumas, bet esmė tokia. Ir kažkas, aišku, dirba, kaip sumažinti tą konkurenciją ir tas patyčias. Dirbama su tuo, kažkas stengiasi. Bet kažkas dirba priešingai, kaip tai didinti ir auginti, didinti konkurencijos išsaugimą ir taip toliau. Ir tai buvo pastebėta
ir kad tai yra tokio tipo modernios industrializuotos visuomenės neatsiejama dalis, veikimo dalis, tiesiog, kad be to negali veikti, buvo pastebėta labai seniai. Apie tai gal truputį minėjau, pačioje industrializacijos aušroje, dar iš vis prieš aušryje, galima sakyti, buvo pastebėta, taip kaip planuojama visuomenė, bus neatsiejama nuo to, nuo šitų dalykų. Ne? Ir tai buvo pastebėta, pavyzdžiui, žymiam veikale Private Vices, Public Benefits, kuris buvo parašyta 1714 metais Bernard Mandeville, vieno iš sociologijos pirmtakų, sakykime taip, kuris pastebėjo, kad asmeninės ydos yra nauda ekonomikos klestėjimui, ne? Ant to klestės ekonomika, jeigu žmonės tas ydas išlaikys. Tai va, toks sudėtingas dalykas, labai sudėtingas dalykas, kad ant to sukūrėm visuomenę, ne? Ir dar kartą, kam tokia ilga teorija, ir istorija, ne? Tai, kad tikrai turime suprasti, jog suaugusieji, tyčia ar netyčia, bet sukūrė kultūrą, kuri sistemingai teisėtai tyčiamasi vieni iš kitų, ne? Ir žeminimas, ir konkurencija, ir neigiama konkurencija, priešiška, destruktyvi konkurencija. Ir sukūrė tikslus, siekius ir priklausomybės nuo tų tikslų, tai yra priklausomybė nuo industrializacijos, ne? Tokios sistemos, kuri veikia per susvetimėjimą, per santykių šardymą ir susvetimėjimą, kuri neįmanoma be destruktyvaus išnaudojimo, arba kaip šalutinis reiškinys, kuris visą laiką iškilas. Ir įmanoma tik tai nematyti to, arba nežinoti, ne? Įmanoma tiesiog nepastebėti, arba įprasti prie to. Tai yra visos šiuolaikiniam gyvenimui reikalingos medžiagos išgaunamos per prievartą, gaminamos per prievartą, naudojant kažkokią prievartą, destrukciją ir panašiai. Ir vaikai, kad tam tęsti, vaikai ruošiami irgi per prievartą, ne? Per prievartą ruošiami. Mokykloje aš asmeniškai visą laiką apklausiu vaikus, ar jie nori mokytis to, ko mokinasi, ar nori daryti tai, ką daro. Ne, mus verčia, ne? Tai yra tiesiog elementarus dalykas, ne? Ne pagal prigimtį, ne pagal pašaukimą, ne pagal polinkius, ne? O tiesiog tai, be pasirinkimo. Visi vieną kryptį, daug maž. Ten galiausiai taip pat vieni kitiems taiko prievartą, ne? Visa tokia grandis gaunasi ir uždaras ratas galiausiai. Ir visuomenė visą tai sukuria, tai vienas dalykas. Ir dar svarbesnis dalykas, be kurio nebūtų dar taip blogai, tai yra, kad bet visuomenė nesukūrė stiprios atsvaros. Sukūrė kažkokias atsvaras, ne? Bet labai stiprios atsvaros nesukūrė. Tai kaip įmanoma, kad vaikai neperimtų tos neigiamos pusės, jeigu kultūra tiesiog tuo garuoja, tiesiog persisunkusi, ne? Tik prisilies kažkur ir trykšta tiesiog šitie dalykai, ne? Tai kaip vaikai gali to nepersimti? Kai juo jie yra labiausiai sugeriantis, ne? Sugertukai, kempiniukai. Sugeria ne bet ką, ne? O sugeria tai, kas yra aštresnio, tai, kas yra emocionalesnio, ryškesnio, nepriklausomai nuo to gerą ar blogą, bet tiesiog labai dažnai taip gaunasi, kad tai, kas bloga, turi didesnę emociją, didesnius kabliukus. Jeigu nekuriame priešingai, kad pozityvus dalykai turėtų didesnius kabliukus ir didesnės emocijas. Pas mus sukurta būtent taip, kad didesnės emocijos yra negatyviuose dalykuose. Ir šitaip neigiami dalykai dar lengviau užkabina. Ir kaip vaikai gali to išvengti? Tai niekaip, ne? Atsakymas niekaip. Nors jie patys kaip ir ne prie ko yra, ne? Patys yra tiesiog tampa tos kultūros vaisiais ir tiesėjais. Nes ką turi medis, tai vaisiai tą dar labiau turės ir tiesiog dar labiau koncentruoti. Tai va, toks sunkus ir liūdnas momentas istorinis. Ir matosi, pastebima, kaip jis tęsiasi savaip transformuojasi, ne? Internetinės patyčias, dar kitokias patyčias, virtualias, visokias kitas subtilias. Bet tai toliau tęsiasi. Ir viskas, šitos temos dalies bandom daryti pabaigą.
tiesiog atsiminti, kad tai yra svarbi labai dalis ir suvokti, kad tai buvo ilgai ir kantriai kurta, ne? Ir kad tai turi inerciją. Buvo ilgai ir kantriai kurta ir tai turi inerciją. Jeigu ne kiekvieno žmogus, bent jau daugelio sąmonėje ir pasąmonėje. Ir kad modernus, nenatūralūs darbai kūrė terpę patyčioms ir konkurencijai destruktyviai ir varė žmonės iš proto, ne? Ir tai taip pat kūrė poreikį atitinkamai nenatūraliai švietimo sistemai, ne? Vėl terpė patyčioms ir konkurencijai. Ir tada iš ten atsineša, kur vėl susikultivuoja ir daug susigeneruoja tos tokios nuotikos ir mąstymo ir išsiskaidimo ir vėl nešamas į šeimas, į kitus darbus ir gaunasi toks uždaras ratas. Ir toliau nebetampam gumos, einam prie antros šitos susitikimo dalies, tai yra sprendimų, kaip tai galima spręsti ir ką galima padaryti pozityvaus ir konstruktyvaus tokioje situacijoje. Taigi, antra dalis – sprendimai. Ką daryti, kad neplistų patyčios ir priešiška destruktyvi konkurencija. Nei tarp vaikų, nei tarp paauglių, nei tarp suaugusių. Ne? Kad kažkam labai sveikam, nebent sveikam lygmenį, bet niekad nepereitų į nesveiką. Tai koks yra esminis sprendimas bet kuriuo atveju, kad tikrai perimti tą žingsnį. Tai yra vienas paprastas dalykas, tai yra kurti kitokią kultūrą. Kitaip sakant, kurti stipresnę atsvarą. Patyčios ir konkurencija, kaip kalbėjom, jos kažkiek yra kiekvieno prigimti. Daugiau ar mažiau kažkiek yra toks mechanizmas viduje. Bet jeigu nesukuriama terpė, tai jos per daug nepasireiškia. Bet jeigu sukuriama, bet kuriuo atveju truputį yra neišvengiama, bet kad tai nusverti, kažkas turi būti daugiau. Tai yra daugiau turi būti kažko priešingo, pozityvaus. Tai yra paprastas principas, kad tamsos beveik nebus ten, kur daug šviesos, ne? Iš tamsos liks, šešėliai tai kažkokie tai. Bet tiesiog to išterapinti, kaip šiais laikais bandoma tiesiog išterapinti, išgydinti, to neužtenka. Neužtenka tiesiog to nebedaryti. Nebedarykim to, išmokykim nebedaryti. Nes, kodėl neužtenka? Nes tuščia vieta ilgai laisva nebūna, ne? Jei tiesiog ištumėm, bet ten nieko neįdedama, tai galiausiai vis tiek sugrįžta tas pats. Ir vėl bus užimta kažko nesąmoningu, vienaip ar kitaip. Vienintelis tvirtas sprendimas yra vienas, tai, kad ta vieta jau turi būti užimta dorybingais, kultūriniais įpročiais, tradicijom, dorybingų mąstymų, dorybingom išmintingom socialiniam schemom, ne? Kur trykštų meilė, pagarba, parama vieni kitiems, nesavanaudiškumas ir stiprus ryšiai ir ryškus pozityvus tarpusavio santykių modeliai, ne? Ir mados netgi pozityvios ir tradicijos. Tai visa turi būti, ne? Tai yra meilė, pagarba, draugystė, tarnystė vieni kitiems. Ir kažkas sakytų, jau čia per daug, ne? Kažkas čia per daug. Tada lieka ta kita pusė. Tada lieka, jeigu to neįdedam, tada bus įdėta tai. Tiesiog natūraliai, toks dėsnis yra, kad arba. Nėra tarpinio varianto. Neutralus kažkoks jisai neveikia. Tuoj pasiginsim kodėl. Nes siekti tobulo, gali ir nepasiekti kažko tobulo. Bet visą laiką bus kryptis į tą pusę. Bus bent jau aišku, ko siekiama ir visi žinos, kad mūsų toks tikslas. Ne? Ir pasiekimų spektras bus nuo kažkokių kartais labai teigiamų, kartais mažiau, iki kažkokių neutralių, daugmaž. Nes visą laiką siekisi tą pusę. Nes su labai mažom išimtim tada. Bet jeigu siekiama tik kažko neutralaus, pagrindinis aukščiausias siekis tik neutralaus kažko, tai maksimumas ir bus neutralus su retom kažkokiam išimtim. Bet daugiausia maksimumas neutralus, o spektras bus nuo neutralių iki neigiamų, dar labiau neigiamų reiškinių. Ir tą neutralų mes jų vadinsim, čia jau labai geras pasiekimas, ne? Žmogus tiesiog sėdi prie kompiuterio ekrano visą dieną ir nieko blogo nepadarė, kaip ir stebuklas, ne?
Ir bendrauti nebendrauja visiškai dabar vaikai, ne, sako, niekur nesutinka, su nieko nebendrauja, ne, bet jų geriau, kad nesimuša nestyčia, ne. Tai va tokia pozicija, kad geriau nieko tada, ne, tiesiog visus izoliuoti vienus nuo kitų, jo, paprasčiausias būdas. Visus izoliuoti vienus nuo kitų ir tada nebus patyčių. Bet pasirodo, jie randa vis tiek būdus. Dabar per socialinius tinklus ir visą kitą vis tiek vyksta patyčios ir galiausiai sutikus vis tiek jos vyksta. Na, tai šitas būdas neveikia. Tiesiog kurti kažkokią neutralią. Nei vaikams, nei jaunimui, nei suaugusiam, niekam. Tai, nes vis tiek susikuria ta vidutinė grandis tada, jeigu yra tik siekiama neutralu. Šitą turim labai rimtai suprasti, kad patyčios ir destruktyvi priešiška konkurencija plačia prasme bus įveikta tik jeigu kursim idealių santykių kultūrą, jeigu užsibriešim ir sieksim jos labai rimtai. Ir jeigu to bus daug, ne tai, kad kažkokios retos išimtis kažkokie keistuoliai, tik tai, ne, bet jeigu to bus daug, kurti idealią kultūrą, ne neutralią, o idealią. Kodėl nekurti idealios, ne? Kodėl kažką šiaip kurti, kaip matematika, kodėl 2+2 turi būti kažkas arti 4, ne? Kodėl ne tiesiog 4, kaip ir čia, santykios, kodėl nekurti idealo. Ir čia kaip, pavyzdžiui, drungną vandenį užšaldyti yra lengva, ne? Nes nedaug pastangų, nedaug trūksta. O ten, kur jau ledas laikosi, tai atšildyti, drungnas vanduo to irgi neatšildys. Kad atšiltų ir kad greitai neužšaltų ledas, tai turi būti daug šilto ar karšto vandens. Čia tokia metaforiškai. O ką tai reiškia realiai, kad visuomenėje turi būti daug šiltų širdžių, daug karštų širdžių. Ir jos turi turėti šiltą, karštą kultūrą santykių. Tada jos sušildys ir tuos, kas drugni, sakykim, turi polinkį į tą drugnumą arba atšaldys, tai yra atšildys netgi tuos, kas užšalę ar turi polinkį į užšalimą. Tai va, tiesiog aukščiausia, o jeigu aukščiausia kultūra yra tik formali, ne, tik drugna tokia, tai kuo jinai padės, ne? Jis tiesiog prisidės prie tos terpės kūrimo, ne? Ir kažkiek pozityvo palaiko, kažkiek negatyvo palaiko, tokia nieko bereikšmė, ne? Ir ką turiu omeny drugni, sakydamas, kad jų netraukia didelis geranoriškumas. Tokio sąmonį žmogaus netraukia kažkoks didelis, nereikia čia per daug gerais būti, ne? Nes savanaudiškumas per daug netraukia, nei santykiuose, nei kultūrui. Jie abejingoki dideliam pozityvui, ne? Bet jų neatstumia ir didelis ir destruktyvumas irgi neatstumia, ar didesnis, ar mažesnis, ar priešiškumas santykiuose. Tiesiog jie abejingoki, kaip sakau, kad jiems tai kas, ne? Bet jeigu kuriama karščio kultūra, šiltų širdžių, ne? Tai daug kitų gali pramušti, ne? Kaip sakau, gali pramušti. Drugnas drugno nepramuš, ne? Ar juolab tas, kas užšalę. Reikia karšto. Ir kaip tai gali atrodyti dabar be poetinių vaizdinių ir be hipiškų meilės apraiškų, kai buvo make love, not war, ne, kur kita meilė, ne karą. Nors tai jau šis tas irgi, ne, buvo tokia banga, bet pažiūrėkim tokia tiesiog psichologinė prasme, ne, sausiau, kaip žmogaus psichikos, kokie yra psichikos veikimo principai sociume. Ir apie tai, aišku, kalbėjom labai daug, visas santykių skyrius praktiškai ir buvo apie tai, ne, kaip kurti tą karštesnę kultūrą. Visas skyrius buvo apie tai. Tai yra, kas neklausit, gali susirasti. Tai yra aukšti, nesavanaudiški principai šeimoje, aplinkoje, su savo tėvais, su broliais, su sesėm, su sutuoktiniais, su draugais, su bendradarbiais, ne, su visų sociumų aukšti, nesavanaudiški, bet ir išmintingi, nekvailai nesavanaudiški, išmintingi, nesavanaudiški principai. Ne, tai yra aukšta kultūra. Ir aukšti principai, aukšta kultūra, tai reiškia terpę karštom širdims, ne, terpę mylinčiom širdims. Kam daugiau tie principai? Meilė, kad žmonės labiau mylėtų vieni kitus, kad tam būtų terpė santykiams, ne, tokiems. Ir kad tai būtų, sakykime, labiau nei kad bendri kažkokie ar asmeniniai sunkumai kasdienybėje nenumuštų to, ne?
kad nepajėgtų numušti žmogaus sąmonė kitų priešingų destruktyvių minčių ar juolab veiksmų. Tam irgi turi būti terpė, turi būti konkreti terpė. Na, kai patenki tarp tokių žmonių, kad ir mažo rato, tau jau sunkiau yra jaustis blogai, sunkiau ir piktu jaustis, sunkiau destruktyviems norams kažkokiems, ne, vien dėl to, kad aplinka tokia, santykiai tarp jų tokie, nesavanaudiški, palaikantis ir taip toliau, ir išmintingi. Taip toliau. Nu, papuolį kitą terpę labai lengva tapti, kaip sakant, persimesti į tą kitą pusę. Ir trigerinti savo žemą pusę, tamsią pusę, sakykim taip. Taigi, daug kalbėjom, kaip atrodo tie principai ir nuostatos, ir skoniai netgi konstruktyvus įvairiais santykių skoniai. Ne, pabaigiam tuo visą skyrių. Ir kas jaučia, kad aktualu, tai kaip sakau, rekomenduoju paanalizuoti kiekvieną variantą tėvų, vaikų, brolių, sesių, draugų, bendradarbių. O dabar galima sakyti dar vienas toks apibendrimas, bet kaip strategija patyčių ir priešiškos konkurencijos prevencijai žmogaus visuomenėje, psichikoje, žmonių visuomenėje ir psichikoje. Kas tai būtų? Kokia tai strategija? Taip pavadinkim 3 santykių krypčių kultūra. 3 santykių krypčių kultūra. Toks būtų pagrindinis sprendimas. Tiesiog šitos srities pagrindinis sprendimas. Daugiau nieko. Tiesiog sprendimo esmė. Šita strategija. Po to dar bus papildymas apie 3 gunas. Tai yra, kurios gali arba 3 sąmonės lygius. Arba gali sutvarkyti tai arba sugadinti. Gali padėti tam arba sugadinti. Padėti kam? Tai yra 3 santykių krypčių kultūrai. Tai reiškia, kad kiekvienas žmogus turi kurti ir turėti ir puoselėti santykius 3 kryptimis. Tai yra, turi žinoti, kad tai būtina užduotis bet kur ir bet kada. Ne? Turi žinoti kaip abėcėlę, kaip šviesoforą. Ne? Kur tu bevažiuotum, šviesoforą pamatai, aišku viskas. Ir tai ateina šitą teoriją iš rytų filosofijos ir tai yra tokia bazinė sistema tiesiog žmonių santykiams, kuris skambėtų taip. Pirmas, rūpintis ir globoti jaunesnius ir rodyti jiems gerą pavyzdį. Paprasta. Antras, draugauti ir bendradarbiauti su panašiais. Ir trečias, mokytis iš vyresnių ir jiems pasitarnauti. Tokie 3 dalykai. Vėl kažkas girdėto, kuriems klausė visą kursą, bet tai bus vertingas apibendrinimas, toks apimantis visą sudėtingą tą medžiagą į vieną saują. Kad galima kažką pamiršti, ten daug principų, daug nuostatų, ne? Galima nesuprasti netgi kažko, bet šito būtina niekada nepamiršti, sakykim taip. Ir tuo pačiu lengva suprasti. Būtina nepamiršti ir lengva suprasti šitokią formulę. Nes visi, kas bebūtų, kuo bebūtų, ne, visi turi už save jaunesnių, turi panašių į save ir turi vyresnių. Ir dėl to toks principas, kad rūpintis ir globoti jaunesniais, rodyti jiems gerą pavyzdį, draugauti, bendradarbiauti su panašiais ir mokytis iš vyresnių ir jiems pasitarnauti. Ir viskas, ne? Tai būtų galima diegti per kultūrą, transliuoti, kurti, dainuoti apie tai, ne? Kad kiekvienas žmogus turėtų visą šitą komplektą. Ne tai, kad kažko tai ten vienos iš jų, kažką tai galbūt kažkiek. Ne, kad tai yra sveika tik kaip vienas komplektas, kai yra visas komplektas iš visų krypčių. Ir kad žmogus būtent per tai remtųsi į pasaulį. Turėtų 3 tokias kojas šiuo atveju. 3 kojas. Ne per gavimą, turėjimą, ne, poziciją, pasiekimus kažkokius, ne, įsikipti ir save tapatinti savo asmenybę. Kad aš esu tas, kas įsikimba į tą ir tą turi. Ne per tai, o kad kurtų būtent per šitas 3 kryptis. Nes mes kaip visuomenė tik per tai esam susiję realiai. Ne per gavimą, turėjimą, poziciją, o per šitą rūpintis, draugauti, mokytis ir tarnauti. Ir kiekvienas viso turime turėti mezgamus ir stiprinamus santykius šitom 3 kryptim. Ne tai, kad viskas atsirado ir aš tiesiog užsidedu varneles, ne, tiesiog
yra investicijos kasdienės, tokios eina, ne kažkokie tai procentai mūsų energijos, mūsų laiko, tom kryptim. O čia apleidau truputį, čia dabar daugiau, čia apleidau, čia daugiau. Ir kad visos kryptis yra palaikomas, ne? Kaip trys šiltnamiai, kuriuos visą laiką prižiūri po truputį. Čia nueini ir čia nueini ir čia visą laiką, kad žiūrėt, koks mūsų santykis su jaunesniais, su vyresniais ir su panašiais savim. Ir tada sociumas sveikas. Ne? Ir tai yra vienintelė natūrali, normali patyčių ir žalingos konkurencijos atsvara. Nes kokia visuomenė, jeigu nesirūpina jaunesniais ar silpnesniais, ar nedraugauja tarp panašių ir nesimokina ir netarnauja vyresniems. Ir apie tai jau kalbėjom, ne? Nemažai. Ir kas dar svarbiau, tai yra problematika. Kodėl tai neveikia taip paprastai. Netgi tarp geranoriškų ir išsilavinusių žmonių, ne visiems išeina netgi teoriškai tai priimti, arba tik tai labai siaurai, ne, su kažkokiais išsirinktais žmonėmis iš to, ne tai, kad jaunesni, o bet tik kažkas iš jų, arba vyresni, tik galvos, vos kažkas iš jų, bet taip, labai siaurai selektyviai, tik tarp savų, tik tarp kraujo ryšių, arba tik kas patinka, arba priešingai, tik ne su savais, ne, tik ne su šitais, o tik tai su kažkuo, ne, bet čia ne, šita teorija taip neveikia, jinai ir apie tai visus, kas supa, ne, vyresni, jaunesni, panašus, nes mes esam susiję su visais, ne, visi kažką daro dėl mūsų, tiesiogiai, netiesiogiai mes darom kažką dėl visų ir taip toliau. Ir ne tik tai su tais, ko norime, esam susiję. Tai reikia tai pamatyti, reikia matyti tokį vaizdą, tam atverti akis ir menas, ir kultūra, ir švietimas juo gali. Tai va, dabar kviečiu jūs sekantį skyrelį, tai yra problematika. Kaip įveikti problemas ir kliūtis, siekiant šito tikslo. Taigi problematika, trukdžiai, iššūkiai, kas trukdo tokiems paprastiems tikslams? Elementariems, be kurių visuomenė sveikai negali egzistuoti. Kaip mes bežiūrėtume, kaip vis tiek viskas susideda iš šitos tris dalykus. Jeigu jų nėra, arba jie neveikia, klibai išbalansuoti, tai visuomenė sveika nebus. Ne? O jeigu jie yra, tai visuomenė gali sveikėti arba netgi tapti labai sėkminga. Ta socialinė ir psichologinė prasme ir kultūrinė. Tai kokia problematika? Kažkam gali trumpinti, kaip sakau, kabutėse, trumpas jungimas vyksta elektros, kad vos išgirdus apie tai gali netikti kažkas. Kažkas tuo tarpu, priima, bet šaltai šitai. Tik palinksi, gal, bet nieko nekeičia, ne? Tačiau tuomet reikia aiškintis, kodėl taip yra, kodėl, sunku šitą teoriją priimti, nors jin yra fundamentali. Tai dažnai dėl asmeninių nesėkmių, ne, ir taip toliau. Gali atrodyti, gal, bet aš tai jau ne, dėl to, kad buvo karti patirtis, sakykime. Ir to yra daug. Daug žmonių turėjo karčios patirties, ar tiesiogiai, ar netiesiogiai, ne. Todėl atmetimo arba abejingos reakcijos yra daug ir tai suprantama, tai yra irgi logiška, natūrali reakcija, bijoti kažko iš minėtų dalykų ar kažkaip jų saugotis, nes baimė irgi tam tikra sveika savisauga yra, tai yra sveika savisaugos reakcija tam tikra prasme, bet ne visada. Labai dažnai, ypač mūsų laikais, tai yra tarsi ir socialinės depresijos forma tampa, ne? Bendruomeninė depresija tarsi. Nes situacija keičiasi, labai keičiasi ir daug yra progų kažką kitaip padaryti, ne? Daryti pokyčius, bet mes dažnai gyvenam senais įspaudais, ne? Depresija, įsispaudę, seni įspaudai, kažkokios seni įvykiai, net nebūtinai mūsų tiesiogiai, kažkieno galbūt, ne? Ir mes gyvenam jais, ne? Bet nematom dabar galimybių, kad mes dabar kuriam, šiandien dabar kuriam su kiekvienu matomu, sutiktu ar prasilenktu žmogum, kuriam santykį, bet mes gyvenam ten kažkur, labai sunku todėl.
Ir tai yra švietimo ir suvokimo problema, sakykime. Taip, čia galima taip paaiškinti, kad svarbi labai detalė, nes tai yra nacionalinis užstrigimas, net ne nacionalinis, dar plačiau, bet dabar kalbant apie mūsų, tarkim, šalį ir kultūrą. Tai kad kažkas, tarkim, važiavo per žalią šviesą, ne? Ir vis tiek padarė avariją. Ar tai reiškia, kad nebereikia važiuoti per žalią šviesą? Ar tai reiškia, kad nebereikia važiuoti per žalią šviesą, jeigu tu padarė avariją vis tiek? O reikia tada tik važiuoti jau tik per raudoną, ar visai nevažiuoti, ne? Tai taip skamba absurdiškai truputį, bet dėja, dažnai žmonės padaro būtent tokią išvadą, ne? Jeigu yra nesėkmė, aš elgiausi galbūt gerai, ne? Kitas blogai ir aš daugiau nebesielgsiu gerai dėl to, ne? Arba nebesielgsiu niekaip. Nenoriu būti nei geru, nei blogu, tiesiog nieko nenoriu. Ne? Arba netgi propaguosiu tai, kad ir kiti irgi nesielkit gerai, nes nevažiuokit per tą žalią šviesą. Žalia yra pavojus, ne? Aš važiavau per žalią, mane nutrenkė ir niekas nevažiuokit per žalią. Ne? Tai va, ar logiškai skamba tokia situacija, ne? Kažkas ne taip, ne? Bet mes esam tame. Ir iš šalies pažiūrėjus, viskas susidėlioja, bet išeiti iš to irgi sunku yra, nes tam yra priežastis ir taip toliau. Tai o ką daryti? Ką vis dėlto reikia daryti, jeigu mes norim išeiti? Jeigu mums tinka tas užburtas toks išnaudojimo, patyčių ir destruktyvios konkurencijos ratas, jeigu tinka, aišku, gal nieko nereikia daryti, ne? Bet jeigu netinka, tai ką daryti reikia? Pirma, sustabdyti propagandą. Vienas iš tokių dalykų. Tai pavadinau propagandą. Socialinė tokia banga, sakykime. Nuomonė, nuotaika, ne? Kurios kažkiek visi turim, ne? Ir reikia, ką reiškia sustabdyti? Reikia atskirti individualų atvejį nuo visuomeninių dėsnių. Kad dėsnis lieka tas pats, ne? Kad man buvo kažkokia patirtis, atvejis ar kažkam ar man, dėsnis tas pats lieka vis tiek, ne? Vienintelis, sveikas, geras vis tiek tas liko. Neatsirado kažkokių variantų dar kitų. Ir šiuo atveju kas tai būtų? Dėsnis lieka tas pats. Rūpintis ir globoti jaunesnius, rodyti jiems pavyzdį, draugauti, bendradarbiauti su panašiais, ne? Ir mokytis iš vyresnių, jiems pasitarnauti. Dėsnis tas pats, jų nėra kažkokio dar kito varianto įmanomo. Sėkmingos visuomenės ilgalaikė prasme veikimo. Ne, kažkaip pratemti gyvenimą, prasisukti, praslysti kažkaip užsirakinus, ne, duris ir izoliuotai, tai aišku, bet kaip galima, bet jeigu galvojam apie kultūrą, švietimą, apie kultūros klestėjimą, psichologinį klestėjimą, vertybinį klestėjimą, tai yra tik šitie 3 variantai. Viskas juo susiveda. Ir tai ne filosofija, tai yra vieninteliai sveiko sociumo elementai, ne, ryšiai, sąlygos, kaip minėjau, ne, vienintelės sveikos sąlygos. Kitokių nėra, nes kitokių variantų, jeigu norim sveiko sociumo. Ir pas mus, kai daug sugriautų gyvenimų, jau kažkam yra sunku priimti, nes kažkas, kaip sakiau, nusvilo rūpindamasis, pavyzdžiui, jaunesniais. Nes arba buvo pasinaudota juo, ne, kai jis rūpinosi, arba pats kažką pridarė, ne, ir nebenori kažko negero padaryti, ne, suklydo kažkur, sakykime. Arba nusvilo draugaudamas, bendradarbiaudamas su panašiais į save, irgi nusvilo, ne, nebenori. Ne. Arba nusvilo mokydamasis, arba pasitarnaudamas vyresniems ir klausydamas vyresnių, nusvilo. Ir viskas tada, ne. Atrodo, esminis sprendimas yra, bet daugam jis atkrenta. Ne, važiuok per žalią, bet atkrenta man. Ir didelį visuomenės daliai atkrenta važiavimas per žalią. Lieka važiavimas per raudoną ir per geltoną, sakykime. Tai kažkaip gal ir važiuojama per ją, bet gaunasi labai komplikuota visuomenė. Ir tas komplikavimas gaunasi, kad kuria dar daugiau tų problemų, nuo kurių žmogus ir bėga, dėl kurių jis nevažiuoja per žalią, bijo važiuoti per žalią, jis pats jas kuria, ne? Jis važiuoja per raudoną, per geltoną, dar kažkur. Ir gaunasi visiškas chaosas. Bet tiksliai taip yra. Tai ką reikia daryti? Kokie sprendimai strateginiai? Reikia
kaip sakau, propagandą sustabdyti, arba kitaip sakant, tokie punktai - reabilituoti. Tai yra, reiškia vėl priminti, kad yra žalia yra žalia, ne raudona, per ją reikia važiuoti, nepriklausomai nuo to, ar tau, ar kažkam tai pasisekė, ar ne. Ir kaip alkoholizmas arba narkotikai yra, reikia reabilituoti. Mano gyvenimas sugriuvo, tarkim, per sunku, ir aš nebetaisysiu jo, tiesiog man nebėra skirtumo, vienintelis teigiamas sprendimas yra reabilituoti. Teigiama pusė lieka tik viena. Išeis, neišeis, bet teigiama tik viena. Nėra kažkokių dar variantų, kad tu ger dar daugiau, arba taip ir gyvenk, Nėra, tai nebus teigiamas variantas. Ir čia taip pat mes kaip visuomenė buvom praktiškai sunaikinta dėl visų tų istorinių momentų. Ir ne dėl to, kad sunaikinta dabar, ne dėl to, kad viskas taip blogai, bet dėl to, kad mes įpratom galvoti, kad taip ir turi būti, kad taip ir turi būti. Ir todėl išvada vienintelė, kad reikia reabilituoti. Kad žalia turi reikšti žalia, net jeigu tame irgi yra pavojų. Netgi jeigu tame be abejo yra pavojų. Be abejo. Bet vis tiek tai yra vienintelis teigiamas variantas plačia prasme. Plataus naudojimo prasme, plačios kultūros. Ir kaip dabar, tarkim, yra kita banga, kad kažkas bando, kai kurios psichologijos kryptis ir bando reabilituoti savanaudiškumą, individualų kelią, individualizmą, bet iš to yra atėję. Iš to kažkiek reikia galbūt, nes žmogus, tarkim, jeigu visiškai nesirūpina savim, savo noris, jos atmeta kažkur ir paskui nusivilia, žiūri, kad viskas blogai, nei jis laimingas, nei kiti, tai irgi kažkiek reikia reabilituoti, bet iš kitos pusės iš to yra atėję tos problemos. Būtent iš to, tai buvo ir priežastis esamų problemų. Ir jeigu tai tik sukoncentruojama kaip į esminį dalyką, ne kaip į tarpinį žingsnį, tai galiausiai vis tiek tas pats ratas lieka. Iš to atsikuria ta pati problema. Ir tai yra ryšių sutraukimo ir pozityvių ryšių nebuvimo. Ir to pačiu tos tarpinės terpės sukūrimo, tos neigiamai įtakai. Ir toliau antras dalykas, kad reikia ne tik tai reabilituoti, bet ir iš naujo mokyti, kaip ir kur per tą žalią šviesą važiuoti. O toks dalykas dar pasirodo, nes galima važiuoti ir sustoti iš baimės vidury sankryžos tos, arba lėkti užsimerkus, jeigu jau žalia, tai lėki, ta prasme, ir lėki dar neaišku kur, gal į griovį. Tai labai didelis skirtumas. Antras žingsnis toks, kad sąmoningai, ta prasme, važiuoti per tą žalę, bet stebint aplinką, ir svarbu kur tu važiuoji per tą žalę. Ir tai yra labai labai žiauriai svarbu, nes galvojama, tiesiog daryk gerai visiems ir viskas bus gerai. Nebus gerai. Tai važiuok per žalę tiesiog, bet kaip ir viskas bus gerai, nebus gerai. Yra papildomų sąlygų, kurių nepaisant, nežinant ir tas važiavimas per žalę arba tų 3 punktų laikymasis ir tų santykių kūrimas irgi bus pravalas. Ir paskui vėl žmogus nusivilia ir sako, aš vėl čia bandžiau ir nieko neišėjo. Tai dėl to, kad šito antro punkto nėra. Tai yra antras punktas, tai yra mokytis, kur ir kaip važiuoti per tą žalę, arba kur ir kaip tos santykius kurti. Ir to neįmanoma mokyti, tiesiog neįmanoma, jeigu mes iš anksto atmetam tą pirmą punktą. Tai yra išbrokuojam teigiamą variantą, šviesoforo tą teigiamą, kad važiuoti per žalį. Mes išbrokuojam, tai mes ir nesimokysim, nekultivuosim toliau tos kultūros. Dėl asmeninių priežasčių atmetam teigiamą ir duokit man kažką kitą tada, kažkokį alternatyvų variantą. Važiuoti į griovį arba važiuoti per raudoną ir tada jau kažką apie tai kurkim. Ir mūsų kultūra ir tokia ir yra šiuo metu. Atmetam, yra teigiamas variantas, mes jį atmetam ir bandom ieškoti kitų variantų. Bet teigiama, kaip kažkokiais destruktyviais, rizikingais labai būdais sukurti kažką gero, tarsi gražaus,
Ir gaunasi vis laik, labai keista, gaunasi kažkokios anomalijos, ir kurios turi tikrai įdomumą, turi originalumą, bet realiai yra destruktyvios. O atmetam tikrai konstruktyvų dalyką, kurį reikia vystyti, ne tik kad priimti ir, dabar jau, kad priėmiau, tai man dabar viskas turi būti gerai, be jokių klausimų. Ne, reikia priimti ir tada vystyti, tobulinti, kultivuoti, gilinti. Tai jeigu tai atmetam, tai nebandysim mokytis, nebandysim kurti tokios kultūros, kur kiek daug variantų yra, kaip važiuoti teigiamai per tą sąmoningai, kaip tos santykius tris rūšis kurti, tris kryptis, Bet turim reabilituoti ir tada mokytis ir mokyti kitus, Jeigu kažką jau išmoksti, supranti, perduoti pavyzdį ir taip toliau. Ir per šeimą, per kultūrą, per veiklą ir taip toliau. Taigi netiek daug liko, dar viena potėmė, o šitą potėmę tada einam apibendrinti paskutinį kartą detaliau. Tai ką reiškia reabilituoti iš tiek trys kryptis ir kokią strategiją visais trim atvejais apibendrinus. Dar kartą apibendrinam, kad visi suaugusieji, apskritai visi žmonės, bet kadangi čia kursas suaugusiam, tai taip, sakysiu taip, visi suaugusieji turi mokytis gerbti dar vyresnius už save, jiems pasitarnauti, mokytis iš jų, nepaisant įvairių trūkumų, bet sąmoningai, ne aklai, nei kad aklai atmesti ar aklai daryti, o sąmoningai daryti šituos dalykus, kurie paminėti. Toliau. Draugauti su panašiais, ir kurti gilios draugystės kultūrą. Ne pramoginę, ne vartotojiško, gilios draugystės, bendros askezės kultūrą, kad kartu siekia gerų tikslų, dorybingų gerų tikslų. Tai apie ką kalbėjom irgi. Ir toliau, apverčiau, tik iš kitos pusės dabar priejau eilės tvarka. Ir toliau kurti globėjišką požiūrį į visus jaunesnius, rodyti jiems tą geresnį pavyzdį. Tai reiškia nulis konkurencijos su jais, globėjiškas požiūris. Ir jeigu tą priims ir pirmokai, ir antrokai, ir penktokai, dešimtokai, studentai, tai gausi, kad vieni kitais rūpinasi, visi yra kažkas jais pasirūpina ir kažkom jie pasirūpina, gaunasi toks megztinis, visi susiję teigiamą prasme, visi susiję. Ir priešingai nei yra dabar, kur labiau yra niekas už nieką neatsakingas, nebent kažkas už tai gauna naudą, tada galbūt kažkiek, bet taip niekas už nieką neatsakingas, tokia kultūra. Tai daryti, bet sąmoningai, nes kartais galvojam, mes nesugebėsim sąmoningai, tai nedarykim visai, bet kad būtų sąmoningai, tam reikia kultivuoti, reikia daryti, bandyti, rinkti patirtį iš kitų, ir taip kuriasi kultūra, kur nesėkmės, tas nesėkmių nepabėgamo, jos taisom, tai yra ilgas procesas. Ir tas važiavimas per žalę, yra ir daug pasirodo kitų dalykų, yra ir pypsinimo galimybė, yra ir stabdžiai, ir dar visokių dalykų. Daug variantų, daug labai dalykų, kuriuos reikia mokytis, ir kultivuoti. Tai to dabar baigiam šitą potėmę ir toliau keliaujam į sąmonės lygius. Dar toks apibendrinimo irgi dalykas. Taigi ačiū labai, kas tęsėt klausimą ir kaip minėjau, būtinai užsirašykit mintis, klausimus, komentarus ir paskui būtinai pateikit. Primenu dar kartą, nes tikrai reikia priminti daugam. Ir dabar turim kitokį intarpą, tai yra sąmonės lygiai. Dar kartą apibendrinant šitą temą, dar iš kitos perspektyvos. Tai yra gunų intarpas. Kaip visai šitai teorijai padėtų gunų teorijos suvokimas ir kokį spektrą jos atskleidžia. Nes ką aš jums siūlau, ne kažkokį stebuklingą sprendimą, aišku tas sprendimas, bet tiesiog įsisavinti galimus variantus ir kuris variantas kokias pasekmes duoda. Mes tada patys kažkaip suprantam, kad gal šitas ir nelabai tada, nors atrodė vis laik normaliai, bet
gal kai pamatai visą spektrą, nelabai. Tas irgi dar taip, ir tada matosi, kas tikrai mus traukia ir kas tikrai yra vertinga, ne? Kas turi vertę. Tai einam prie gūnų. Pamatysim, kodėl šitas geriausias variantas ir kodėl, ir ką gaunam konkrečiai, jeigu atmetam šitą variantą. Ne? Taigi, patyčios ir konkurencija gūnų atžvilgių, tai yra sąmonės lygio atžvilgių, pagal rytų psichologijos ir filosofijos teoriją, apie ką buvom praėję irgi kurse labai daug, apie tai kalbėjo įvairūs mąstytojai ir Vidūnas, ir daug kitų mąstytojų. Ir pažiūrėkit, kas nežiūrėjo šito kurse, šitų dalių. Taigi, 3 sąmoningumo lygiai. Dorybės lygmuo, satva guna, aistros ir troškimų lygmuo, radža guna ir neišmanimo, tamsos bei destrukcijos lygmuo, tama guna. Tai dabar viskas vienoje vietoje, tik patyčių ir konkurencijos temai. Ne? Tik tai pradėsim dabar, sakykime, nuo radža gunos. Nuo radža gunos tai yra aistra ir troškimai. Tai yra savanaudiškas pasinaudojimas bendraamžiais. Arba tik, kur sutampa malonumai, sutampa silpnybės. Ne tai, kad sutampa kažkokie aukšti geri tikslai, bet malonumai ir silpnybės kažkokios tai sutampa, tokios aistros ir troškimų lygmenyje. Ir taip pat, kas dar, konkurencija, varžymasis su vyresniais, netgi, įrodysiu, apgausiu, apsuksiu, užimsiu vietą, konkurencija su vyresniais. O su jaunesniais jų ignoravimas. Apie tai kažkiek kalbėjom anksčiau, kad jų ignoravimas jaunesnių. Jau man net nėra, jokios naudos. Arba rūpestis tik jeigu yra nauda, kažką gal tada padarysiu, bet tik tiek, kiek man bus naudinga. Atsiprašau, kad taip pasakysiu, bet tame tikrai yra tiesos dalis, kad šiuolaikinė psichologijos rinka, kiek man naudinga, tiek aš padėsiu. Medicina daug visokių sričių, kur žmogus turi kažkokias žinias, kažkokius gebėjimus, bet jisai padės tik tiek, kiek jam bus naudinga, kokia naudos grąža. O taip, nieko, nulis. Tai va, tokia sudėtinga situacija. Ir tai yra radža gunos lygmuo. Tai patyčios čia radža guno yra kaip pramoga, bet gali ir iki kraštutinumų, bet net ir iki kraštutinumų einant, visi turi nuotaiką tokia, kad reikia dėl to nepykti, priimti kaip pramogą. Ir tam, iš kurio tyčiamas, tai irgi tegul priima kaip pramogą, Jeigu nepriima, tai kažkoks keistas, nesupranta, Visiems pramoga ir kažkas čia ne taip. Tai va, tokia yra radža guna. Toliau, tama guna. Tamsa, destrukcija, neišmanimas, tai yra jaunesnių, jau skriaudimas, nes kitos naudos iš jų nėra, tai bent jau nuskriausti, išsilieti, tai yra tos tiesioginės žiaurios patyčios, tiesiog beprasmės patyčios, išsiliejimai. Tai yra tama guna, tai yra baimė, agresija ir su vyresniais santykiai, ir žeminimas už akių, tyčiojomis iš akių, už akių, iš vyresnių, galbūt kažkokios tai destruktyvūs veiksmai jų atžvilgių ir tuo pačiu bendra amžių vedimas į degradaciją ir kova su jais. Kovojamas su bendramžiais, bet ir vedimas jų į degradaciją. Tai yra kaip ranka pjauna, Vienas kitam nepadeda, o naikina vienas kitą ir veda į tą naikinimą. Tai tokia tama guna. Ir tuo pačiu abejingumas irgi kažkiek tas tama guna, kad jeigu kažkas elgėsi blogai, iš bendramžių, netgi kabutėse draugų, net pačių geriausių elgėsi blogai, tai jų bėdos, ką aš turiu juos trukdyti dabar, stabdyti, jų bėdos, viskas. Ir vieni prieš kitus tampa abejingi, vieni prieš kitų blogai elgėsi, nebent mato tame kažką bendro, tada irgi įsitraukia, ir vieni kitus įtraukia blogai elgėsi. Tama guna. Ir trečias variantas, tai vienintelis pozityvus, tai yra satva guna, dorybės guna. Ten tikslai gali būti kitokie. Tai yra draugystė ir dorybingų pusių palaikymas tarp bendramžių. Jau kitas dalykas, apie ką truputį kalbėjom. Ne silpnybių palaikymas, o dorybingos kultūros palaikymas. Dorybingų tikslų palaikymas. Ir netgi pastumėjimas į juos, Netgi pastumėjimas į gerumą, į atsakingumą, į išmintį, į pagalbą kitiems, į nesavanaudiškumą, į sveiką gyvenimą ir taip toliau, ir taip toliau. Va tai yra kultūra, tai yra dorybinga kultūra.
iš tų visų variantų, praktiškai tik tai ir yra tas važiavimas per žalį, jau žiūrint, nes atrodo galima irgi važiuoti per žalį, bet į griovį, ne? Tai čia paaiškėja, kad yra daug siauriau ir priešingai juostą neišvažiuoti, ne? Ir į griovį nenuvažiuoti yra. Kažkas sako, kaip sakiau, kad aš važiavau per žalę, vis tiek kažkas blogai, nes taip tu važiavai griovį, per žalę, bet į griovį, ne, arba tu per žalę, bet į priešingą juostą išlėkė, ne, ir stebėsi, kad tai gal ir pats kaltas dar buvo, dėl to per žalę gerai, bet į priešingą juostą, tai va, yra daug detalių pasirodo, ir tai galiausiai sudėlioja Sattva guna, kas įeina į dorybės gunos tikslus ir motyvus, ir elementus, ir priemonės. Ir jaunimas, kartais blogai, sakom, elgesi, kažko negerai elgesi, būna tokia atveju, ne? Bet dažniausiai tai yra blogai ne dėl to, kad neklauso vyresnių, ne? Ar negerbė, bet dėl to, kad jie nesirūpina ir vieni kitais, ne? Jiems yra nusispjauti vieni kitus. Jie patys geriausi draugai galvoja taip vieni apie kitus, bet palaiko tik silpnybės vieni kitų, ne? O nusispjauti vieni kitų likimą. Ne? Tu degraduosi, tu dar kažką, aš apie tai nieko nežinau. Nusispjauti. Nes ir aš, tarkim, taip pat. Tai tas pats, kas pastum nuo skardžio, ne? Trumparegiškumas. Ir tai vadinama draugystė, ne? Ir tai susiję su patyčiom, kad net ir tarp draugų atrodo pereinama į tokių patyčių formatą arba patyčių nuotaiką, tokio pastumėjimo ir vieni kitų pastumėjimo, tai tą tyčiojimas, tokie gyvenimą destruktyvų. Kai tuo tarpu tikra draugystė, atviška, tai būtų saugoti nuo tų neigiamų dalykų ir stumėti į teigiamus dalykus, ne? Kartu apsimant tų sunkių, dorybingų iššūkių, askezių sunkių, bet dorybingų, išmintingų tikslų apsimant. Tada tikra draugystė, ne? Tai yra taip kuriama kultūra, kuri gali atsverti tas patyčias ir visą tą kultūrą. Ir dabar visas apibendrinimas. Tada net ir patyčios, bet labai svarbi detalė, jau tokia į pabaigą, kad tokia atveju, kuriant tokią kultūrą, net ir patyčios ar destruktyvi konkurencija, kuri kartais gali išlysti, ne? Tiesiog žmogiškos prigimties, kuri, tai yra toks programa tokia pas mus, kartais gali išlysti. Ir net jeigu tokios išlenda, sakykime, nekaltai dėl kažkokios situacijos, ar netyčia, ar kažkur visai šalies išlenda, jos neturės kur įleisti šaknų. Tiesiog nebus kur leisti šaknų, ne? Išlindo ir prapuolė, išgaravo, nes šaknų vieta bus užpildyta sveikais, stipriais dalykais, ne? Ten jau auga, ten jau stipriai laistoma ir auga. Ir piktžolės, nėra ten kur vietos tom to piktžolėm, nebent kažkokia retenybė, ne? Mažas daigelis, vienas kitas, tiesiog įvairovės dėlį, kad nebūtų nuobodu, kaip imunitetas dėl įvairovės. Ne, bet jokios rimtos žalos nuo to. Jokios rimtos. O kaip dorybingų tų šaknų, kurios minėtos, jų nėra, tarkim, nei tų tvirtų ryšių, nei meilės, pagarbos, palaikymo, tam pozityvę. Tai bet kokia replika, ar tyčinė, ar netyčinė, ar žiauresnė, ar mažiau, kažką gali išmušti visiškai, ne? Netgi netyčinė gali išmušti, jau ką kalbėti apie tyčinę. Ne? Bet koks kritiškesnis veiksmas, ar kritiškesnė pastaba, ar kažkas tai tokio gali nupūsti kaip namelį, kurio lentos nėra sutvirtintos, tik sumestos sudėtos, ne? Ir jį nupučia. Ir tas, kas pučia, ne, tokį namelį nupučia, kažką tai daro, irgi pats tampa didesnio nusikaltimo dalyviu, nes jisai daro tik tai. Tai yra, tik tą ir padaro, ne? Tai reiškia, kad kitu atveju, jeigu jis tuo pačiu dar ir kurtų šalia, kurtų tą tobulą santykį, kaip sakiau, idealų santykį, kurtų ir meilės santykį, ir draugystės, ir palaikymo, ir dorybingą, atvišką santykį, taip, diena iš dienos kurtų, tai truputis kažkokio pašiepimo iš jo pusės nebūtų visiškai nieko, kaip truputis pipirų, ne? Kas čia tokio? Tada tai yra tikrai nieko, jeigu yra milžiniška svara su tuo žmogum, toks stiprus santykis, ne? Kurį tu tiesiog dabar pašiepė, ne? Tai
jie taip giliai supranta vienas kitą žmonės, ne, ir tu jam pasiruošęs padėti, ne, tam žmogui visada, ir truputėlį tiesiog patrauksi per dantį, tai nieko tokios patyčios, ne. Kaip tik gal net sveika tokiam santykiu paįvairinimui. Bet jeigu yra tik tas patraukimas per dantį ir diena iš dienos, ne, ir įvairiais būdais, ir nėra jokios pozityvios atsvaros, kai kurie to nesupranta, galvo, aš tik draugiškai tyčiuosi, ar ne, tik pramogaujam, bet tu nieko gero neįdėjai tam žmogui, ne, ir po to neatsiprašai, arba nepamatei, kad jis sureagavo per daug jautriai, ne, nes užkabinai ten jo kažkokią skaudžią vietą, ne, tau nesvarbu, tiesiog pramogauja, nes tu taip įpratai. Galbūt tavo situacija kitokia, bet kad taip nebūtų, reiškia, pirma, turi būti stiprus priešingas dalykas. Pirma, kurti mylinčius santykius, globojančius arba, priklausomai nuo tos krypties, ar tai su draugu, ar su vyresniu, ar su jaunesniu, ne? Kad tie santykiai būtų stiprus ir tik tada gali būti kažkoks minimalus dalykas, ne? Patraukimas per dantį, kaip sakau, pašiepimas ar panašiai. O jeigu pozityvios atsvaros nėra, tai viskas lengvai griūna. Ir jeigu tokių žmonių visuomenėje daug, kurie jau ir taip išbalansuoti, ne, ir tos atsvaros niekur neturi, ir iš jų dar ir čia pramogai kažkas bando pasityčioti, ne, tai jie galiausiai nebenori gyventi, ne, ir taip toliau, nenori eiti klasę, kaip aprašoma straipsniuose apie patyčių. Tiesiog nenori eiti mokyklą, nenori eiti klasę, nenori eiti darbą užaugę ir taip toliau. Ir viskas, visa visuomenė gaunasi. Viskas tarsi yra, bet niekas nenori su nieko būti. Ne. Ir čia atsiranda ta didžioji žala, ta didžioji banga ir ateina iš suaugusių pasaulio. Ne. Per viską, ką minėjau, per istoriją, kultūrą, televiziją ir taip toliau. Kad pastyčioti, pažeminti įdedama daug pastangų, bet eiti į mylintį asmenišką santykį, akis į akį, susipažinti, bendrauti, rasti gerą pusę, padėti ir taip toliau, nulis pastangų. Todėl viskas griūna lengvai. Net jeigu neigiama įtaka ir nėra pati didžiausia, ne, bet to užtenka, nes nėra atsvaros. To užtenka, kad griūtų, nes visos, kaip sakiau, lentos nesutvirtintos. Ir jau beveik visiškai pabaiga dar truputėlis pavyzdžių. Kas nori truputį įkvėpkite, iškvėpkite, sustabdykite, pailsėkite truputėlį ir pasižiūrėkim, kaip tai galėtų atrodyti per keletą pavyzdžių. Pagarba vyresniems ir mokymasis iš vyresnių, pasitarnavimas jiems. Tikra pagarba yra mokytis ir pasitarnauti nesavanaudiškai. Ne? Yra mokytis ir didžiausias pagarbos parodymas, tai kad tu nori kažko pasimokyti ir pasitarnauti nesavanaudiškai. Ir koks būdas, raktinis būdas, ne, pavyzdinis tiesiog, tai yra emocija, tai yra pats saugiausias dalykas, nes fiziškai ne visada kažko gali pasitarnauti, padėti, ne visada reikia, ne, kartais yra rizikų galbūt kažkokių, kai nelabai pažįstami žmonės, dar kažkas, bet jeigu yra maksimaliai teigiama emocija į vyresnius, to užtenka šitam punktui. Ne? Jau sociumas gyja, jau yra šitoj krypty jau tavo šiltnamis jau laistomas. Ne? Tiesiog teigiama, maksimaliai teigiama emocija. Nieko nekainuoja, nieko neprandi, kaip tik treniruojasi ugdyti savo teigiamą pusę. Ir tai yra socialinės psichologijos pagrindas, sakykime taip, nes vyresni žmonės jaunesnių atžvilgių valgo ne pačius darbus, ne, viską patys gali, be jaunimo lengviau pasidaryti, ne, daug dalykų. Bet jie valgo, kabutėse valgo, jų smegenis valgo pagarbą, tai yra jausmą, kuris yra tiesiog teigiama emocija. Ir tai priima kaip pagarbą, teigiamą emociją. Ir tai padaro vyresnių žmonių širdį minkštesnę. Tai yra paprasta mechanika tokia, ne? Tiesiog ne tai, kad kažkas toks yra, kažkas nėra, bet tiesiog taip sukurti žmonės, ne? Tokie principai yra socialinės psichologijos. Net jeigu nenorėtų, gali to neparodyti, ne? Kažkas, jeigu labai kieta širdis, gali neparodyti to, bet tai vis tiek vyksta. Tai yra tiesiog psichosocialinė mechanika, kaip sakau. Truputį pagarbos ir daug neutralumo nepadės, ne?
truputį ten vos kažkokios geros emocijos, bet daug neutralumo neveikia, taip, ne? Kultūra turi galvoti, kaip kelti tą temperatūrą, ne? Iškelti, išvesti iš to drugnumo, ne? Kad išeitų iš to drugnumo. Tai va, kaip gali atrodyti labai didelė emocija, teigiama emocija vyresniems. Apie tai galima galvoti. Čia yra, tiesiog palieku tokį pavyzdį atvirą. Toliau, vyresni tuo tarpu turi ieškoti ne kaip pamokyti, ne kaip pataisyti. Pavyzdys, ką tai reiškia tas, kad vyresnių santykis jaunesnių. Ne kaip pamokyti, ne kaip pataisyti, ne kaip sudrausminti, o pirmoje vietoje, jeigu visiškai suglaudinant, tai kaip prieiti prie jų širdies. Tai yra toks paprastas dalykas, ne? Bet tai yra tos, irgi socialinės mechanikos, sakykime, pagrindas. Visa kita tai yra tik priemonės. Bet kaip prieiti prie širdies? Kaip kad mažas vaikas, jis priims pamokymus, jeigu reikalingi, ne kažkokie ir norom, ir nenorom, irgi gali nenorom priimti, rodyti, kad nepriima, bet realiai vis tiek priimti, ar netgi, iškart ar ne iškart, jeigu jaus meilę, ne? Jeigu jaus meilę iš vyresnio. Tada net ir barimas kažkoks su visiškai okei. Ar jis tai parodys, kad jam okei, ar neparodys to, bet jam bus okei. Tame nejaus destrukcijos, nes tai eis per meilę, ne? O jeigu yra netgi pagirimai kažkokie, ne, bet be meilės santykio, gali iššaukti tokie abejingumą. Čia mane giria, bet taip jokios reakcijos, net nesinori reaguoti, ne? Toks beprasmybės jausmas, kai giria be meilės. Kam čia giria, ne? Jau nekalbant apie tai, jeigu kritikuoja arba peikia ar taip toliau. Tai va, ir kaip turėti tos meilės tiek, kad mylėtum visus jaunesnius už save, ne, nepaisant jų trūkumų ir ydų, ir vyresnius, ir panašius į save ir taip toliau. Ir apie tai iš esmės buvo praeitas įrašas, 5 skoniai, 5 santykių skoniai, 5 rasų teorija, ne, ko pagrindas yra ramybė, kad turim turėti ramybės. Jeigu neturėsim ramybės viduje, tai ta meilė irgi terpė neatsiranda, ne? Arba su meilė globoti, ar rūpintis, ar kažkom pasitarnauti, ne? Turi būti ramybės viduje. Ir mūsų kultūra dabar yra siekti, lėkti, įrodyti, įsitvirtinti, ne? Tai yra konkurencijos kultūra. Tai yra pati kultūra yra iškelia tokius tikslus, kurie neišvengiami be konkurencijos. To gali būti, kad kažkiek visur turi būti, ne? Bet jeigu tai yra tikslas, tuomet sunku kultivuoti ramybę, ne? Neturi nusverti. Jeigu norim kurti tikrą kultūrą, visą laiką turim prisiminti, kad mes turim kultivuoti ramybę. Ramybė neturi būti atimama, ne? Ir turi būti dar didesnis prioritetas. Ir čia viskas krenta ant vyresniųjų, nepamiršti, vaikytis ne tik pasiekimo, ne, bet ir ramybės, vaikytis ramybės, ne? Tada visuomenė galės kažką, turės ko pasisemti iš tų, kurie vaikosi ramybės. Kabutėse, taip sakau, vaikosi ramybės, ne? Kurie eina ten pasisemti, bet ne tik dėl savęs, kad palikit, tikrai ne dėl savęs, kad palikit mane ramybėje, ne, ir netrukdykit man. Ne, dėl visų. Dėl to, kad tu galėtum perduoti, kultivuoti tuos 3 santykių kategorijas. Ir tada kiti galės įsikvėpti iš tavęs. Tai va. Bet tuo pačiu ir prisimena, kad visi yra vyresni kažkieno atžvilgiu. Tai va, krenta, netgi antrokas jau iš pirmoką vyresnis, ne? Ir jeigu kiekvienas visuomenės narys per kultūrą, per švietimą, per visur bus mokinamas ramybės principų, jis kažkiek pasisems ir meilės. Tai bus terpė meiliai ir atjautai kitiems. Tai va, ši užduotis krenta visiems mums. Tai va, ir einam prie pabaigos apibendrinimo. Taigi, pabaiga ir apibendrinimas šitos sunkios temos. Dabar pažiūrėkim, ką mes turim joje. Ką galime gauti, kuriant konkurencijos kultūrą? Tai daug konkurentų, elementaru. Galim sukurti daug konkurentų.
daugiau terpės patyčioms ir priešiškumui. Ne? Tokie du dalykai. Konkurentai, patyčios, priešiškumas. Didesnė terpė tam. Ir iš kitos pusės tai skatina produktyvumą. Daug kas pastebėjo. Nuo seniausių sociologų, kultūros analitikų ir panašiai, ekonomistų pastebėjo, kad bet tai duoda produktyvumą, ne? Netgi tais tarybiniais laikais, ne? Brolybė, ten dar kažkas propaguojama, bet vis tiek žiūrima, kad tai būtų skatintų ir konkurenciją tam tikrą, ne? Tai va, konkurencijos kultūra skatina produktyvumą, ir gal net išradingumą tam tikrais atvejais, nes reikia suktis išradingai tokios situacijose, kai yra spaudimas, bet koks rezultatas, turime daug produktų ir daug priešiškumo, ne? Daug pasiekimų produktyvių, bet daug priešiškumo ir pasaulis gaunasi vienišumo pasaulis, ne? Visi kartu, visko daug, bet vieni kitiems nerūpi, ne? Toks rezultatas. Vieni kitiems nerūpi, nebent iš to bus naudos, tada trumpam rūpėti pradeda. Toks rezultatas. O jeigu kuriam pagarbos ir palaikymo, globos kultūrą, pasitarnavimo, draugystės kultūrą, ne, tai gal nebus net tokio atominio produktyvumo. Tikėtina, kad nebus tokio atominio produktyvumo, nes daugiau tiesiog laiko išeis kitur. Daugiau galvojimo, kas gerai, kas nelabai gerai, ne, mažiau kas kitiems negerai, ne, kaip padėti kitiems. Mažiau padarysi, ką nori gyvenime, nes teks daugiau laiko kitiems, ne, bet tada mažiau visko ir reikės. Tokia yra schema, nes socialiniai ryšiai ir tvirtesni santykiai labiau užpildo mūsų psichiką, nei kad daiktai ir pasiekimai. Netgi už visus daiktus ir už pasiekimus kažkokius socialinius ten sudėtingus, ne, labiau užpildo tiesiog ryšiai, santykiai, pozityvūs, geri santykiai ryšiai. Ne, ir tai yra faktas, tai matom iš, sakykime, senesnių arba mažiau miestiškų tautų ar kultūrų ar bendruomenių, kurie yra tiesiog akivaizdžiai labiau laimingesni vien dėl ryšių. Ne. Jeigu yra ryšiai išlikę, jie laimingesni. Gali turėti visko labai nedaug, bet viskas, ką turi, jie pasidaro kartu, smagiai, draugiškai ir darniai. Ne? Tai va. Ir kur daryti pokyčius dabar? Tų 3 ryšių krypčių. Turim visas sąlygas, ne, tai daryti. Mes galim panaudoti visas dabar turimas priemonės, ir gyvas priemonės, ir ryšio priemonės, ne, ir internetą, nebeprasmiai veiklai, ar tik pinigų kalimui, ar pramogai, ne, ar tiesiog kažkiam tai laiko išeikvojimui, bet tų 3 krypčių, santykių krypčių kūrimui, ne, tų 3 santykių krypčių kūrimui, netgi internetą galima panaudoti. Taip pat galim panaudoti savo darbą, savo profesiją, savo darbinę aplinką, kitus žiūrėti ne kaip į darbo priemonės, kolegas, tiesiog sausai darbuotojus, bendradarbius, bet panaudoti toms 3 kryptims, ne, stebėti. Tai kur kokie žmonės, atsiveria akis, ne, pasirodo, aš galiu su jais kurti santykius, ne. Galima apie tai net nesakyti, ne, tiesiog pirmą viduj kurti, kultivuoti savo viduj, savo širdį ir paskui tai kažkaip savaime išeina. Ir be abejo švietime, mokyklose, aukštosiuose ir neaukštosiuose žiūrėti ne kaip į formalius santykius, kad čia studentai, čia yra dėstytojai, čia mokiniai, čia klasiokai, kursiokai, bet kurti tas 3 kryptis, kaip sakiau, kurti tas 3 krypčių santykius. Ir taip pat panaudoti savo kūrybą, ne, savo kūrybą, veiklą, projektus, amatus, bet kam. Per ką skleidžiamos ar idėjos, ar kažkokia veikla, irgi galima apie tai kalbėti tenai, fantazuoti, projektuoti, prisidėti, kažkaip skatinti, įtraukti ar analizuoti šitas temas. Tai va, tokia buvo patyčių temos esmė, tokia netipinė, sakykime. Jeigu kas turi kitų įžvalgų, tai pasidalinkit, ar sukėlė kokių minčių ar prieštaravimų, kaip sakau, pasidalinkit komentaruose. Arba jeigu nori daugiau praktinio pritaikymo pavyzdžių jūsų galbūt
pasaulyje, jūsų srityse, ne, jūsų aplinkoje, kad turit kažkokius konkrečius atvejus, ne, tai pateikit juos irgi komentaruose, nes aš neapimsiu vienoje temoje, vienam įraše visų įmanomų variantų, kas pas ką gyvenime ir galvoje verda. Ne. Tai tik tai per jūsų klausimus galiu kažką toliau atreaguoti, detaliau. Tai užduokit konkrečius klausimus ir modeliuosim, jeigu norit, konkrečias situacijas ir sprendimus, pasiūlymus ar problematiką kiekvieno atveju. Ar kažkieno vaikas tyčiasi iš kitų, ar kažkas iš mano vaiko tyčiasi, ne, arba kažkieno tėvai ar sutuoktiniai kuria patyčių ir žeminimo kultūrą, ar net gyvena iš to, kažkas propaguoja tokią kultūrą. Yra daug labai skirtingų, ne, temų, kur galima analizuoti jau gilin. Ir kur tas stebuklingas mygtukas bus, tai kad nieko pačiam nedaryti, ne, ir nekeisti, bet kad kitas elgtųsi kitaip. Tai ne, šitokio mygtuko neieškosim, o tiesiog ką mes galime padaryti, kaip kurti gyvenime ar savo kūryboje ar veikloje tą kitokią kultūrą, kuri išstums patyčių pagrindus. Tai kalbėkim, diskutuokim komentarus. Ir sekantį kartą mes susitiksim jau nebe patyčių, o karo temoje. Irgi giliai, subtiliai pabandysim pažiūrėti, kaip kultūra ir psichologija gali sustabdyti arba pakeisti karą, mąstymą apie karą. Tai kol kas labai ačiū visiems už skirtą laiką ir lauksiu komentarų, klausimų ir iki kito karto.